Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vėl pakeškavo tie patys ir teisėjai, nors pralaimėjom patys, sušvilpė techninę pražangą ir neduodo mesti. Ir tuo metimu dėl to ten galėjo ir visi ginčiasi, ir jau jis kai tik ir pritrūko pergalį. Po to per pradėsimą, kaip matėt, ten jau buvo monetos metimas. O tai kokia buvo situacija su tuo techninė pažanga, kurio mes metimo negavome? Tai jų treneris prieš Valančiūną prasižengta, jų solelis ir treneris gavo techninę ir mes to metimo negavome. Po to, kai pradėjo treneriai protestuoti, komisarė sėdėjo raudonas ir nieko nepadarė. Kaip tik galvoji, kokią įtaką tas praleistas būdos metimas galėjo turėti? Aš nežinau, čia žinot, turėjom laimėti ir taip, aš manau, kaip ir prieš tai tas dvies rungtynės, bet skaudu, kuomet du pratesimai ir vienas neduotas metimas atsiliepia labai labai skaudžiai, bet skaudu, nieko nepadarysi. Galbūt per daug irgi į tai akcentuomis, kai turiu žaisti savo žaidimą labiau. Galgaimas skaudus, bet šiaip, nežinau, kaip tą pačiam buvo aikštėje, bet fantastinės rungtynės turbūt, ar ne? Ir jūs rodėt charakterį, ir važovai, ir jūs rodėt lygį. Būtų fantastinis tikrai, jeigu būtume laimėję 20, nežinau, kiek čia tūkstančių žmonių, pilna salė. Manau, čia kiekvieno krepšininko svajonė, tokias rungtynės žaisti tokiame lygį. Dar kartą nuoširdus ačiū mūsų fanam. Tiesiog kosmosas, jautėmės kaip namie. Mikro dvikova kažkiek teko žaisti prieš Franca Wagnerį. Kokį įspūdį tau paliko šitas tritaškių konkursas, nes ir tai įsimesdavo, tai... Ja, tiesiogiai prieš jį neteko daug žaisti, man tik tai vieną ataką ant tuselio, kuomet pramečiu iš pakrepšio, bet geras žaidėjas. Talentas, žiaurus, jaunas, matom, kad rembėjai, ką išdarinėja, tai tikrai. Galbūt čia netgi sužaidė virš savo galimybių ribų, nes užsikūrė ir ant to emocijai tenai žaidė, padaigė ir tritaškius metimus sunkius. Nieko naujo nepasakysiu. Trečias rungtynės, trečias pralaimėjimas, iš esmės tai buvo visi mačiai, kuriuos galėjo laimėti. Faktas, to labiausiai ir gaila. Aš nežinau. Nu, žiauriai, gal turbūt nesu dar gyvenime buvusi tokiam čempionate, kad tikrai gerai žaistume, bet pralaimėtume. Bet ką žinau, aš tikėsiu šitą komandą iki pat galo. Mes tikrai mes gerai žaidžiame, viskas gerai už aikštelės ir svarbiausia toliau nesupanikuoti, nekaltinti vieni kitų dėl vienokių ir kitokių epizodų ir reikia laimėti šitas likusias dvi rungtynės ir tada viskas spręsti atkrintamosi. Ko gero, jūs esat irgi žinot, kokia situacija išėjus iš ketvirtos, tarkim, šitos grupės vietos, ar ne? Žinome, bet mes nesam tokie stiprus, kad taip toli žiūrėtume. Ne, man tie patys bosniai, patys vengrai, ypatingai bosniai, solidžiai labai atrodo. Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.